Tik tokas yra kaip mišrainės ir kotletukai pas babą. Tu valgai, kemši ir jos neša, įneša ir neša. Ir tiesą sakant, net prieš šitą trendą nesilaikiau ir aš. Ne, nepavargom, nes norim kariaut ir norim gyvent. Ir norim tik toką filmuot. A, jūs parodysit šitą, ne? Parodysit? Parodysit? Po to į tūkstantmečio žinias manęs daugiau nebekvietė. Pancerovą gėdė gal 3 kartus, Ambrazevičių gal 16 kartų, manęs daugiau nebekvietė. Sakė, tiesiog visą laiką labai užimti grafikai yra. Nu, dar liko 20 amžius, mano paskutinis šansas.